the components over the fat. So basically the fat is coated, it's protected against oxidation, oxidation. Dar kita svarbi dalis, kad visus komponentus mes purškiame ant riebalų dalelių. Tai yra, kad jos padengiamos ir apsaugomos nuo oksidacijos ir kitokio skaidymosi. Well, as I said, one of the key features of Sprayfo is that we are introduce the fats in these nozzles with very high pressure, and this breaks down the particle of the fat in the very small sizes below 2 microns. Taigi dar kartą, kad Sprayfo ypatumas yra tas, kad per purkštukus labai dideliu spaudimu purškiami riebalai ir labai mažos jų dalelės susidaro, mažesnės negu 2 mikronai. Yes. Why is this important? Well, you know very well that the fat is very difficult to be diluted in water. Fat, the oils, whatever. Kodėl tas svarbu? Jūs visi žinote, kad riebalus labai sunku išmaišyti vandenyje. So therefore, a regular milk replacer, regular milk powder, after it's diluted in the water, the fat remains as here, like in solution, is not being diluted 100%. Taigi daugumoje pašarų pakaitalų arba pieno, miltelių, jie padaromi taip, kad jos maišant vandenyje, jie ne visiškai ištirpsta, kaip šituose paveikslėliuose parodyta. So a regular milk replacer is having the digestibility of the fat maximum to 80%. Taigi įprastinis pašaro pakaitalas yra toks, kad jo virškinamumas, būtent riebalų dalies virškinamumas yra maksimum 80%. Whereas here, after we homogenize the fat, this is diluted perfect into the water, and therefore the digestibility of the fat is more than 95%. Tuo tarpu mes, kai tinkamai homogenizuojame riebalus, tai tirpumas yra labai didelis ir virškinamumas riebalų yra virš 95%. Is the same as in natural milk. Ir jis toks pat kaip natūralaus pieno. So therefore, when you compare Sprayfo with the regular milk replacer, you might say that Sprayfo at 17% crude fat is having the same digestibility, is providing the same energy as a meal replacer with 18.5, maybe 19% crude fat. Taigi, kai lyginame Sprayfo pieno pakaitalus su įprastiniais, tai matome, kad 17% Sprayfo, būtent grinų riebalų 17%, prilygsta kitų produktų 18,5–19% riebalų. It's just like that because this non-diluted fat in a regular meal replacer is going out, so it's not being digested by the calf, whereas all this fat in the Sprayfo remains in. Taip yra todėl, kad kitų produktų dalis riebalų nesuvirškinama veršelio virškinimo sistemoje, tuo tarpu Sprayfo visi riebalai pasisavinami. The second key feature, as I said, is that we produce these fat concentrates in Sloten factory, then we send to all our factories, so it's very unique, it's standard. Kitas svarbi dalis, kaip minėjom, tai Sloten fabrike gaminamas koncentratas, kuris yra unikalus ir jis išsiunčiamas į visas kitas gamyklas. And extremely important, we have this coated fat, which means that
the fat inside the spray foam is protected against rancidity, against oxidation. Ir dar kas svarbu, kad tie riebalai, jie yra apgaubti, padengti ir tai yra tinkama apsauga nuo apkartimo ir kitokio gedimo. So spraying milk components over the fat gives the name of all our product like spray foam from spraying. Ir tas pieno komponentų užpurškimas ant riebalų dalelių, iš to ir kilo pavadinimas, tas spray foam, nes spray yra žodis reiškiantis purkšti. Yeah. And because this very good homogenizing fat into the water, it means that spray foam stays long time in the solution, whereas a meal replacer, regular meal replacer, the fat is getting separated from the solution, so we will have this separation, and then the cows is not drinking uniform milk. Ir dar kas svarbu, kad spray foam labai gerai tirpsta vandenyje ir išlieka tame tirpale, tuo tarpu kiti įprastiniai pieno pakaitalai, jie palaipsniui susisluoksniuoja ir veršelis neišgeria visko. Right. So therefore, as I said, because all our fat is going inside the cow, it's high digestibility because everything is being absorbed. It's totally different than the regular meal replacer where a part of the fat remains on the buckets. Ir būtent dėl to, kad visi riebalai, visos tirpalo dalis atitenka veršeliui, tai ir ant visų indų nelieka riebalų pėdsakų priešingai negu įprastinių pieno pakaitalų. So therefore, for a meal replacer with, 18% crude fat, part of the fat is on the bucket and part of the fat is being eliminated because it's not being digested by the cow. Taigi, jeigu imame 18% įprastinį pieno pakaitalą, tai dalis tų riebalų nusėda ant kibiro sienelių ir dugno ir dalis tiesiog pašalinama, nes veršelis jų nesuvirškina. Why it's very important to have as much energy in the milk available for cow? Labai juk svarbu, kad veršelis gautų maksimaliai energijos iš mišinio. It's just because in the first 2 months of life, most part of the energy is coming from abomasum, so from milk. Kadangi pirmosius 2 mėnesius pagrindinė energijos dalis veršelis gauna per šliužą, tai yra būtent iš pieno. So early in life, cows is not getting any type of energy, so it's not relying at all on solid feed. Taigi, kitaip gyvenimo pradžioje veršelis kitaip energijos negauna, jis negauna jokio kieto maisto. So it needs for around 2 months of life until the rumen can provide enough energy for the cow. Ir jam reikia kokių 2 mėnesių, kol išsivysto jau pas jį prieskrandis ir tada jis gali jau gauti energiją kaip karvė. So basically, if we miss to provide as much energy for the calf in the first 1.5 months, means that later on, we cannot repair what we have damaged in the first part of life. Tai reiškia, kad jeigu bent jau per pirmosius pusantro mėnesio veršelio gyvenimo mes nesuteikėme jam tiek energijos, kiek reikia, tai įvyksta padaroma žala, kurios jau neįmanoma ištaisyti. We have a very, very good example here, like in bees, because basically from genetical point of view, all the bees are born the same. So the genetical profile is the same.
Tai čia labai geras pavyzdys su bitėmis, kadangi bitės šiaip gimsta iš esmės tokios pačios, jų genetinė sudėtis yra vienoda. But for example, when the group decided that they need a new queen, basically there is not a queen born as such, but is a small bee feed different. Ir kai spiečius nusprendžia, kad jiem reikia naujos karalienės, tai nėra, kad gimė kažkokia tai karalienė. Tiesiog viena maža bitelė, jinai pradedama kitaip maitinti. So let's say all the bees are born the same. Taigi, tarkim, kad visos bitės gimsta vienodos. So they continue to feed the same energy, all the bees, until the worker bee is reached the adult stage. Ir jos bitės maitinamos vienodai, kol bitė darbininkė pasiekė jau tinkamą amžių. However, if they decided for a new queen, they start feeding these babies with a royal jelly, which is a jelly. It's a honey, extremely high in energy and other nutrients. Tuo tarpu, jeigu nusprendė, kad reikia karalienės, tai tą mažą bitelę pradeda maitinti bičių pieneliu, kuris yra labai aukštos koncentracijos ir kokybės medaus produktas. So feeding in early stages with this royal bee, the mature will be the queen. Taigi, jeigu nuo pat ankstyvosios stadijos šita bitelė bus maitinama taip, tai ji išsivystys į karalienę. Well, the bee, the queen, which means that it have long lifespan, it has the reproductive system on place, so functional, comparing to the worker bees, which are totally different. Ir karalienė, ji ir ilgai gyvena, ir ji turi reprodukcijos sistemą išsivyščiusią. Tuo tarpu bitės, darbininkės, jos jau visai kitokios. So the first stages of life feeding is essential for the future of the individual. Taigi individo ateičiai esminis yra tai, kaip bus maitinamas pradinėje gyvenimo stadijoje. So, dear colleagues, is the same in calf. If we are missing this part of life, we cannot make a better calf later on. Taigi, gerbiami kolegos, jeigu tas pats ir su veršeliais, jeigu mes praleidžiame tą pradinę stadiją, būtent kaip mes maitinsime juos, vėliau mes jau veršelio geresniu nepadarysime. So the milk or the milk replacer is the same as royal jelly. Taigi, pienas arba pieno pakaitalas yra tas pats kaip bitėms bičių pienelis. If the milk quality is low, it means that royal jelly is low. It means that we'll achieve slow developed individual calves, which later on will become cows with low performances. Taigi, kuo žemesnė pieno kokybė, tai lyginant kaip bičių pienelis prastesnis, taip mes ir gausime prastesnės kokybės karves. All right. Now, because we understood already what's the importance of the milk, let's start talking about the raw materials out of which the calf meal replacer are being produced. Taigi jau supratome pieno svarbą ankstyvuoju laikotarpiu, dabar pakalbėkime apie sudėtį, apie žaliavas, iš kurio daromas pieno pakaitalas. So let's start it from the milk that the farmer is selling to a milk processor plant like Danone. I don't know, but let's say Danone, for example, or Lactalis. Taigi pradėkim nuo to pieno, kurį ūkininkas parduoda jau pieno perdirbėjams, kaip pavyzdys Danone ar kita įmonė. So, for example, Danone is receiving the milk, and we are talking only about the solids here. And what is doing first
is taking out the fat because they want to produce cream or butter. Taigi, ką daro Denon? Čia dabar kalbame tik apie kietasias medžiagas piene, tai pirmiausia, jie išima riebalus, nes nori gaminti sviestą ir grietinę. So what remains here, it's skim milk powder. Taigi, kas lieka čia, tai yra jau nugrepto pieno milteliai. Which is one of the most important and valuable raw materials out which the meal replacers are being produced of. Ir tai yra pati vertingiausia ir svarbiausia žaliava, iš kurios gaminami pieno pakaitalai. So basically skim milk powder, it's like a whole milk, but without fat. Tai nugrepto pieno milteliai, tai iš esmės kaip ir nenugreptas pienas, tik tai be riebalų. What contains skim milk powder? It contains protein, like casein and lactalbumin. Taigi nugreptame piene yra baltymai, tai kaip kazeinas ir laktozė. Lactalbumin, so these two are proteins. Then it contains lactose. Taigi be baltymų yra dar laktozė. And they contain ash and minerals. Taip pat yra ir pelenai ir mineralai. Why skim milk powder is very valuable? Ir kuogi vertingas nugrepto pieno milteliai vertingi? Because it contains casein. So the casein is the most important element of the skim milk powder. Nes juose yra kazeinas ir tai yra svarbiausias nugrepto pieno miltelio elementas. And I explain you later on why. Vėliau paaiškinsiu kodėl. All right. Then Danone says, well, I want to produce also cheese. So in order to produce cheese, I need casein. Taigi Danone sako, kad man reikia ir sūrio gaminti ir kad gaminti sūrį reikalingas kazeinas. So after they take out casein, what remains here is whey powder. Taigi išėmus kazeiną lieka išrūgų milteliai. Whey powder contains only lactose, lactalbumin, ash and minerals. O išrūgų milteliuose yra tik tai laktozė, išrūgų baltymai ir pelenai bei mineralai. So also whey powder is a good raw material, but it's just that it doesn't contain casein. Taigi išrūgų milteliai yra gera medžiaga, bet joje nėra kazeino. Well, then also Danone said I need to produce sweet yogurts. Toliau Danone sako, man reikia pagaminti saldžių jogurtų. So I take out lactose from this whey and what remains is the lactose whey powder. Tada išima laktozę ir kas lieka, tai yra jau išrūgų milteliai be laktozės. In this the lactose whey powder, we only have protein like lactalbumin, minerals and ash. Ir juose jau yra tik tai išrūgų baltymai, pelenai ir mineralai. So basically we have three important raw materials, which is skim milk powder, sweet whey powder, and the lactose whey powder. Taigi, kaip turime tris svarbes žaliavas, tai yra nugrepto pieno milteliai, saldžių išrūgų milteliai ir jau tik išrūgų milteliai. So we can mix all these three raw materials, then we add fat like coconut and palm oil, and then we add some minerals, and this is called meal replacer. Taigi galime maišyti visus šitas tris žaliavas, dadėti riebalų, tai gali būti kokoso ar palmių aliejaus riebalai ir taip gaunami veršelių pieno pakaitalai. The quality of a meal replacer stays in how much skim milk powder do we have inside,
how much whey powder, how much lactose whey powder we have inside. So it's basically the ratio between three main components. Na ir šito pieno pakaitalo kokybė priklauso nuo santykio tarp šitų trijų komponentų. Tai yra nugrėbto pieno, išrūgų ir išrūgų be laktozės. So for example, as high skim milk powder we have, as high quality a milk replacer is. Taigi, kuo didesnė proporcija yra nugrėbto pieno miltelių, tuo geresnės kokybės yra pieno pakaitalas. Why skim milk powder is very important? Well, skim milk powder is very important because I said the main component is casein. Kodėl svarbus tie nugrėbto pieno milteliai? Todėl, kad svarbiausias komponentas yra kazeinas. You know very well when a calf is drinking milk, the esophageal groove here is being closed, so the milk is not going into the rumen, but is going into the abomasum. Taigi, kaip žinote, kai veršelis geria pieną, čia neina tas pienas į prieskrandį, jis eina į šliužą. And then the milk go from the abomasum, go into the small intestine. Ir tada iš šliužo pienas eina į mažąją žarną, siaurąją. But the milk can go into the small intestine very fluid, very fast, if we don't have casein. Bet pienas, jeigu jame nėra kazeino, jis gali labai greitai patekti į žarną ir būti labai skystas. Or it can go very slow if we have casein. Arba gali lėtai eiti, jeigu jame yra kazeino. The casein plus chloride acid, which is in the abomasum, coagulates the milk, so creates a curd like this one. Taigi kazeinas su chloro su rūgštimi, kuri yra šliuže, sudaro tokį kaip varškę, kaip parodyta čia dešinėje. So if we have this curdle in the abomasum, small pieces of the curdle are going into the intestine. Taigi, jeigu turime tai ir tie grūdeliai, maži grūdeliai varškės, jie patenka į žarnas. So because the milk is having slow speed into the intestine, there is enough time to absorb all the nutrients from this milk. Ir kadangi greitis yra nedidelis, tas pienas virškinamas ir lėtai patenka į žarnas, tai pakanka laiko visas maistinės medžiagas absorbuoti, pasisavinti. If the meal replacer doesn't have casein, it means that this milk is free flowing into the intestine. Jeigu pieno pakaitale nėra kazeino, tai reiškia, kad pienas tiesiog laisvai teka į žarnas. So therefore the speed of flowing into the intestine is higher, and therefore there is not enough time to absorb all the nutrients from the milk. Taigi greitis yra didesnis ir nepakanka laiko pasisavinti visas maistinės medžiagas iš pieno. So just imagine that you have in one bottle, you have water, and in one bottle you have molasses. Įsivaizduokite, kad viename butelyje jūs turite vandenį, kitame turite melasą. Molasses, yeah. Then when you pour water, this is free-flowing. When you pour molasses, this is slow-flowing. Taigi, kai pilate iš butelio vandenį, jis greitai teka, o kai melasą pilate, jinai lėtai teka. So basically,
What we want to do is to create this curd into the meal replacer to have a slow flowing and to have enough time for the intestine to absorb all the nutrients. Taigi mūsų ir tikslas yra, kad pieno pakaitalas virškinimo procese susidarytų štai tokia varškė, grūdeliai ir kad virškinimas vyktų lėtai, o ne kad vandeningas būtų ir kad greitai viskas praeitų. So skim milk powder is important not because skim milk powder as such, but because of the casein. Taigi nugriebto pieno milteliai yra svarbus ne vien dėl to, kad tai nugriebtas pienas, bet kad jame yra kazeino. So after we take out the casein, what remains, as I said, is sweet whey powder. Ir kaip sakiau, išėmus kazeiną lieka jau saldžiųjų išrūgų milteliai. Why is sweet whey powder? Well, it's sweet because we have here lactose. Then we also have some whey protein like lactalbumin, and then we have essential minerals. Ir kodėl tai saldžiųjų išrūgų? Todėl, kad mes turim laktozę, išrūgų baltymų, na ir pelenai ir mineralai. So basically when we use sweet whey powder into a product, we provide, besides protein, we also provide energy because lactose is an energetic component. Taigi, kai dedam saldžių išrūgų miltelius į produktą, mes suteikiam ne tik baltymus, bet ir energiją, nes laktozė yra energijos šaltinis. Yeah, this is the most common raw material into a coffee replacer worldwide. Tai visame pasaulyje paplitusi pagrindinė veršelių pieno pakaitalų žaliava. But as I said, if Danone wants to use some of lactose and take out lactose, bet kaip sakiau, yeah. Kaip sakiau, jeigu Danone nori naudoti laktozę, išima laktozę, what we achieve is the third raw material, which is the lactose whey powder. I mean, the powder where you take out part of the lactose. Ir kas lieka, tai žaliava, išrūgų milteliai be laktozės. So it's very similar with the sweet whey powder, but of course we have lower lactose. That means lower energy, but we have higher protein because, of course, when you take out something, the other one, it's increasing in ratio. Taigi šitie išrūgų milteliai be laktozės skiriasi nuo saldžių išrūgų miltelių tuo, kad juose bus mažiau energijos, bet daugiau baltymų, nes natūralu, kad kažkokį ingredientą pašalinus, kito ingrediento santykis padidėja. Why is very, very important the lactose when we talk about lactose? Kai kalbam apie laktozę, kodėl ji labai svarbi? Lactose is the same as salt. As much lactose you introduce in water, as high osmolarity increases. Osmolarity? Yeah, osmolarity means how much solid do we have into a solution. Tai su laktoze, kaip ir su druska, kuo daugiau laktozės, tuo ir tirpalo toniškumas didėja. So, for example, the liquids into the body, like blood or milk, is having 300 milliosmol per kilogram. So this is the right osmolarity for a liquid inside the cow, inside the blood of the cow. Taigi kūno skysčiuose, tai kraujas ar pienas būtų, jeigu normalus kiekis yra apie 300 miliosmų kilogramui. Tai yra milliosmol per kilogram of solution, yes. Tirpalo, ir tai yra pats priimtiniausias veršeliui santykis. As much
lactose do we have into a milk is like we are feeding that, or we are giving the cows to drink the similar with salty water, for example. Taigi tos laktozės santykis tirpale, kurį maitinam veršeliams, panašiai veikia kaip ir druskos tirpalas. So just imagine we can do the same with water with lactose and water with salt. If you drink 2, 3, 4 days in a row salty water or sugar water, you'll get diarrhea. Taigi vanduo su laktoze galima palyginti kaip ir vanduo su druska ar su cukrum. Jeigu kelias dienas gersi tokį vandenį, tai galiausiai tiesiog bus paleisti viduriai. So as I said, the whole milk, the natural milk, is having 300 milliosmol. Yeah? Taigi, kaip sakiau, tas natūralus, neapdorotas galvijų pienas turi 300 miliosmol kilogramui. But all the meal replacers in the market, because they are having high amount of lactose, they have higher osmolarity. Bet visi rinkoje esantis pieno pakaitalai, jie turi didesnį osmoliškumą, nes juose daugiau laktozės. And if you are using a meal replacer with a lot of sweet whey powder, o jeigu naudoji pieno pakaitalą su daug saldžių išraugų miltelių, it means that you will increase osmolarity so high that this calf will die eventually. Tai reiškia, kad tą osmoliškumą padidinsi tiek, kad tas veršelis mirs. Just have in mind, as I said, all the raw materials that are produced or out of which are produced meal replacer are not having fat, because fat is the first one that is taking out. Priminsiu dar, kad visos žaliavos, iš kurių gaminami pieno pakaitalai, juose nėra riebalų, nes riebalai yra pats pirmas produktas, kuris išimamas iš natūralaus pieno. So basically, the main energy source is lactose. Taigi iš esmės pagrindinis energijos šaltinis yra laktozė. Then the energy is being compensated with palm oil and coconut oil. Tada energija kompensuojama palmių aliejumi ir kokosų aliejumi. Yeah. Well, now the thing is, these two are quite expensive. Kitas dalykas, kad šitie du produktai yra gan brangus. So some companies are limiting the level of palm and coconut oil and decreasing the level of lactose in order to achieve higher energy. Taigi kai kurios įmonės mažina šitų riebalų kiekį ir didina laktozės kiekį, kad padidintų energijas išeigą. Palm oil and coconut oil, no problem, because they are not influencing osmolarity at all. Palmių ir kokosų aliejai, jie nekelia problemų, nes jie osmoliškumo visiškai nedidina. But lactose, it increased a lot the osmolarity. Bet laktozė labai didina osmoliškumą. So, for example, products with more than 45% lactose. Taigi produktai, kuriuose laktozės yra nuo 42 iki 45%, are more likely to produce nutritional diarrhea. Su tokiais produktais labai tikėtina, kad išsivystys mitybinė diarrhea, viduriavimas. Diarrhea, yes. If we are using more than 150 grams per liter. Jeigu naudojame daugiau kaip 150 gramų litrui. So in order to be on the safe side of the story, you need to have energy mainly from palm and coconut oil and less from lactose.
Taigi, kad būtų saugu, reikia didinti energijos išeigą iš palmių ar kokosų aliejaus ir mažinti laktozės. So whenever step into a farm and the farmer is complaining about diarrhea, Taigi, jeigu nueinat į ūkį ir ūkininkas skundžiasi, kad viduriuoja veršeliai, first try to find out whether there is a nutritional diarrhea tai pirmiausia išsiaiškinkit, ar tas viduriavimas yra dėl mitybos, or a pathogenic diarrhea. ar tai yra patogeninis viduriavimas. Pathogenic means can be rota, corona, coli, cryptosporidium, whatever. Patogeninis tai gali reikšti, kad tai gali būti roto, korona, coli ir panašus patogenai sukeliantis. But you'll be very surprised that the nutritional diarrhea is at least as common as the pathogenic one. Bet jūs labai nustebsit, kad mitybinis viduriavimas yra nemažiau paplitęs negu patogeninis. Why is that? Is because the farmers are trying to use cheap product, and cheap product means high in lactose. O taip yra, kad ūkininkai bando naudoti pigius produktus, o pigus produktai reiškia didelis laktozės kiekis. And the farmer said, oh, I need a higher average daily gain, so let's put a lot of milk powder in the water and use 150 grams, 160 grams, 170 grams of milk powder per liter of water. Tai ūkininkas galvoja, kad man reikia, kad dieninis prieaugis būtų didelis, tai naudokim 150, 160, 170 gramų litrui vandens, pieno miltelių būtent. But more than 100 grams per liter of water means more than 400 milliosmol per kilogram. Bet daugiau kaip 100 gramų litrui vandens reiškia padidintą ir osmoliškumą. Which means nutritional diarrhea. Tai 400 miliosmų ir tai sukelia mitybinį viduriavimą. The nutritional diarrhea is very characteristic. It means that the manure is yellowish and greasy. Ir ta mitybinis viduriavimas yra labai charakteringas, kad išmatos yra geltonos ir riebios. In pathogenic diarrhea, whenever some cows are having rota or corona or crypto or whatever, from the whole group of cows, they start to have like 2 cows diarrhea, tomorrow another 2 cows, and so on and so forth. But when you have nutritional diarrhea, all the cows on the same times are having diarrhea because all are drinking the same milk. Jeigu yra patogeninis viduriavimas, tai gaunamas kažkoks užkratas, roto, korona ar dar kitas, tai pradės viduriuoti 1-2 veršeliai, po to dar 2. Tuo tarpu, jeigu yra mitybinis viduriavimas, tai visi veršeliai pradeda viduriuoti vienu metu, nes jie gauna tą patį maistą. Especially when you are using high concentration milk just to have high average daily gain, one of the biggest problem with the low quality or high lactose milk replacer is bloating. Ir kai didelė koncentracija pieno pakaitalų, ypač su aukštu laktozės kiekiu naudojami, tai vienas iš požymių būdingų yra pilvo pūtimas. And why is that with low quality product? Is just like that because palm oil and coconut oil, as I said, are very expensive, and the farmers were very often want cheap product. So therefore, the producers are saying, yeah, we have cheap products, but they are not saying that cheap product come with lactose and come with nutritional diarrhea. Tai kadangi tie riebalai, kokoso ir
palmių yra gan brangus, o ūkininkai nori pigaus produkto, tai gamintojai sako, gerai, duosim jums pigų produktą, bet jie neakcentuoja to, kad ten aukštas laktozės kiekis. So, long story short, I want my main energy in the milk powder to come from fat, from palm oil and coconut oil instead of lactose. Taigi, trumpai tariant, reikia stengtis, kad energija iš pieno pakaitaluose būtų gaunama iš kokoso arba palmių aliejaus, o ne iš laktozės. Why is important that? It's just like that every type of diarrhea, including nutritional diarrhea, is damaging the intestine. O tas svarbu todėl, kad bet koks viduriavimas, įskaitant ir patogeninį ir mitybinį viduriavimą, jis žaloja žarnyną. So just remember that intestinal tube, the intestinal length is quite limited. Atminkim, kad žarnyno ilgis yra ribotas. But absorption surface is huge. Bet pasisavinimo absorpcijos paviršius yra didžiulis. Because intestinal folds are increasing the absorption surface 3 times. Kadangi žarnyno raukšlės jos padidina absorpcijos plotą 3 kartus, the villi are increasing the absorption surface 10 times. Bet to dėl the absorption surface. Yeah. Dar dėl kitų žarnyno ypatybių absorpcijos plotas padidėja, dėl gaurelių padidėja 10 kartų. And microvilli are increasing 25 times the absorption surface of the intestine. O mikrogaureliai absorpcijos plotą padidina 25 kartus. So basically, the absorption surface of the intestine is 750 times more higher than the length of the intestine as such. Taigi, žarnyno pasisavinimo paviršius yra 750 kartų didesnis negu šiaip žarnyno ilgis. So basically, if you are taking the intestine of the calf and you are unfold the intestine, the surface is like a tennis court. Taigi, jeigu paimtume visą žarnyno paviršių, kuris naudojamas absorpcijai, ir ištiestume jį, tai susidarytų teniso aikštės dydžio plotas. Because of the folds, because of the villi, because of the microvilli, yeah? Dėl raukšlių, gaurelių ir mikrogaurelių. Yeah. But after diarrhea, all these villi, microvilli, and some intestinal folds are breaking down, so they are become very short. Bet kas vyksta viduriavimo metu, kad žūsta, skaidosi gaureliai ir kitos dalys žarnyno. So after a diarrhea episode, because of destruction of villi and microvilli, the surface of the intestine, the same intestine, will be so small as a ping pong table. Taigi po viduriavimo epizodo dėl gaurelių ir mikrogaurelių sumažėjimo visas žarnyno plotas, naudojamas pasisavinimui, sumažėjo jau iki stalo teniso dydžio. All right. Stalo. Well, do we have a question by now? Ar šitame etape turit klausimų? I mean, regarding the component of a milk powder. Apie pieno miltelių komponentus. Apie pieno miltelių komponentus klausimų gal nėra, bet jeigu pažiūrėsime čartą, ten yra vienas klausimas.
Tai gal galite svečiui tą klausimą pristatyti. We have one question Please. in the chat, so Yeah. I'll try to translate. What organs or what physiological changes are happening in a calf when during the first months you don't feed them very well? Is it irreparable damage done? Yes. I mean, I understand that the calf is growing slower, and then it turns into full-grown cow. But are there real changes in the organism of the calf dash Excellent question. cow? Mhm. Excellent question. Thank you very much. And let me see if I find very fast some an example. Tai puikus klausimas, ačiū labai ir aš paieškosiu pavyzdžio. Let me see. Hopefully I will find something very fast. But this is a very good question. Čia šiaip labai geras klausimas, tuoj paieškosiu pavyzdžio. Yeah. Well, do you see my screen? Yes? Matot ekraną? Yes. Good, great. So now, please be very careful to this example. Dabar labai atidžiai pasižiūrėkite į šitą pavyzdį. So we had two groups of cows. Yeah. Turėjome dvi veršelių grupės. First group was fed in low energy. Pirma grupė From buvo week 2 to 8. maitinama mažu energijos kiekiu. So low energy. The second group was fed in high energy. Kita grupė buvo maitinama aukštos energijos pašarais. Yeah. So in the first 2 months of life, they feed separate these two groups of cows. All right. First group with low energy, second group with high energy. Taigi per pirmus 2 mėnesius atskyrė šitas dvi veršelių grupės. Pirma grupė buvo maitinama su mažai energijos dieta, antra daug energijos. No question about it. In the first 8 weeks, the first group is having average daily gain, like 400 grams, and the high energy group is having average daily gain, like 670 grams. So basically more than 50%. Taigi nenustabu, kad per pirmas 8 savaitės ta grupė, kur mažai energijos, tai dieninis prieaugis buvo 400 gramų, o kur aukšta energijos dieta, tai buvo 670 gramų, taigi daugiau kaip 50% didesnis prieaugis. Okay, after 2 months of life, they separate this group in 4 groups. Taigi po 2 mėnesių atskyrė šitas grupės į 4 grupės. So this 1A group, yeah, this one, they keep feeding with low energy. Taigi tą pirmą A grupę, štai čia kairėje, jie toliau maitino mažai energijos turinčią dietą. The 1B group, they start moving from low energy to high energy. Pirmai B grupiai perėjo nuo mažos energijos prie didelės energijos mitybos. And then the second group, which was fed with high energy in the first 2 months of life. O antroji grupė, kuri pirmos 2 mėnesius buvo maitinama didelės energijos they create dieta. Group, yeah, 1-2A group, which was moved from high energy to low energy. Taigi 2A grupė, ji buvo perėjo nuo aukštos didelės energijos prie mažos energijos mitybos. And the last group was feeding the same high energy feed, yeah? Ir paskutinė grupė, 2B, buvo maitinama ir toliau aukštos energijos. So dieta. after 2 months of life, we have 4 groups. Taigi po
jau 2 mėnesių gyvenimo veršelių jau atsirado 4 grupės. Right. And then what they have found here, Ir kągi jie nustatė? even though the average daily gain decrease when we continue with or move to low energy, Tai netgi, nors ir tas kasdienis prieaugis sumažėjo, kai buvo toj antroj A grupiai pereita prie mažos energijos mitybos. and of course, when we increase the energy, the average daily gain was higher. Ir žinoma, padidinus energijos pašare, tas kasdienis prieaugis padidėjo. And the final weight were like, okay, we have high body weight here in high feeding group. Yeah. Ir tas galutinis svoris buvo be abejo didesnis toje grupėje, kuri buvo maitinama su daugiau energijos. The organs, so the parenchyma, were totally different, like very low parenchyma here in the group that was fed first with low energy, and here with high parenchyma, higher organs, when they fed high energy in the first 2 months of life. Taigi, kai pažiūrim į organus, tai matome, kad parenchymos svoris buvo gerokai vis tik didesnis toje grupėje, kuri nuo pat gimimo buvo maitinama aukštos energijos dieta. So basically, if we feed in the first 2 months of life with low energy, even though we'll increase after that the energy, the parenchyma remains the same to all the cows. Taigi, jeigu nuo pat gimimo veršeliai maitinami su mažai energijos maistu, tai netgi jeigu po to padidinsim tą energijos kiekį, vis tiek organų išsivystymas jis nepakis, būtent kas liečia parenchymą. And if we feed with high energy in the first 2 months of life, regardless that we are decreasing the energy after 2 months or we keep the same energy, the parenchyma is the same, bigger than this one. Tuo tarpu, jeigu nuo gimimo veršeliai buvo maitinami aukštos energijos pašaru, tai netgi ir vėliau sumažinus tą energijos kiekį, organų išsivystymas, parenchymos išlieka toks pat. So basically, what the experiment says, that the organ development speed Taigi, eksperimentas rodo, kad organų vystymosi greitis is the biggest in the first 50 days of life. didžiausias yra per pirmas 50 gyvenimo dienų. After 50 days of life, it doesn't matter that we increase the energy or we decrease the energy. Po 50 dienų jau nesvarbu, ar mes padidinam ar sumažinam energiją, Because the organs has been formed here in the first 50 days of life. kadangi organai susiformavo per pirmasias 50 dienų. After that, it doesn't matter what we are feeding with the cows. Po to jau nebesvarbu, kaip mes maitiname veršelius. And there is a lot of research here. Ir yra labai daug mokslinių tyrimų atlikta. That, for example, if you have higher average daily gain, kurie rodo, kad jeigu, pavyzdžiui, turi aukštesnį kasdieninį prieaugį, for every extra gram of average daily gain in the first 8 weeks of life, tai kiekvienam papildomam prieaugio, kasdienio prieaugio gramui per pirmas 8 savaitės, you will have around 4 liters of milk. Turėsi maždaug apie 4 litrus pieno
daugiau. So in average, if Taigi we have 1 gram average daily gain, higher, vidutiniškai, jei turime didesnį kasdienį prieaugį 1 gramu, you will have in the first lactation more than 4 liters of milk. per pirmą laktaciją turėsi 4 litrais pieno daugiau. So if you have more than 100 grams average daily gain, in the first lactation, you'll have more than 400 liters of milk. Taigi, jeigu turi 100 gramų kasdienį prieaugį didesnį, tai turėsi 400 litrų daugiau pieno. It's just because also the mammary gland parenchyma is following the same pattern as liver, muscle, lungs, heart, whatever, yeah, is developed in the first 50 days. Ir tai yra todėl, kad parenkimą, kaip ir kiti organai, širdis, kepenys, plaučiai, raumenys, taip vystosi tokiu pačiu būdu, tokiu pačiu principu. Yeah, so this is, there are a lot of research. It's not my research, it's not Crown Nutrition research. They are all independent research starting from 30 years ago until now. So it's 1 gram of average daily gain more means 4 liters of milk more in the first lactation. Ir tai yra nepriklausomi moksliniai tyrimai, jau daryti prieš 30 metų, nuo prieš 30 metų iki dabar, ir visi jie rodo, kad 1 gramas didesnis kasdieninis prieaugis reiškia 4 litrus daugiau pieno primeldžiamo. Yeah, I'm always giving this example. I think it's a good one. So it's like in flight. So, for example, if you are having this airplane, yeah. This is an airplane. Sorry about that. Visada pateikiu šitą pavyzdį, tai tarkim skrendame lėktuvu. When the airplane is running on the tarmac in order to get into the air, yeah. Kai lėktuvas kyla, kad nori pakilti. When it reaches like 300 kilometers per hour, it says V1. Kai jis pasiekia 300 km per valandą, tai sakoma, kad V1 greitis. So when the co-pilot says to the pilot V1, it means that they reach the speed where there is no returning place. So the aircraft cannot be stopped. Taigi, kai piloto padėjėjas sako pilotui V1, tai reiškia, kad pasiektas greitis, kada jau lėktuvo nebegalima sustabdyti. At V2, when the co-pilot says V2 speed, it means that the pilot can pull the match and the aircraft will start lifting. Kai piloto padėjėjas pasako, kad V2 greitis, reiškia, jau pilotas gali kelti vairalazdę ir lėktuvas pradeda kilti. So please imagine that first 50 days of life as V1. Taigi įsivaizduokite pirmasias 50 veršelio gyvenimo dienų kaip V1. There is no returning point from V1. Nuo V1 nebėra jau galimybės grįžti. Whatever we do after 50 days, we cannot make better calves if you are missing these 2 months of life. Į ką mes bedarytume po to, jau mes veršelio geresnių nepadarysime, jeigu kažko nepadarėme per pirmas 50 dienų. So this is V1. If you are missing this, nothing can be done. Taigi tas yra V1. Jeigu tą praleidi, tai jau nieko nebepadarysi. Is that understood? Ar supratot? All right. It says thank you.
All right. Good. It was quite a long answer, but yeah, well, it's better to understand. Atsakymas buvo gan ilgas, bet geriau yra, kad tai suprastumėt. All right. Let's go to our specific products, to spray foam. Taigi, pakalbėkime apie mūsų konkretų produktą, apie spray foam. As I said, based on the main raw materials that we have in Tua milk, Tai, kaip minėjau, remiantis pagrindinėmis žaliavomis, kurios yra piene, we have skim milk powder based product. It means that in this product we have skim milk powder and therefore we have casein. taigi čia kaip pagrindas yra nugriebto pieno milteliai ir tai reiškia, kad juose yra kazeino. Then we have sweet whey powder plus the lactose whey powder. So in general, whey powder based product. Toliau turime saldžiųjų išrūgų ir belaktozinių išrūgų pagrindą. Tai iš esmės išrūgos. So basically here we don't have casein. Čia neturim kazeino. Yeah. But hey guys, these products, skim milk based products, can contain skim milk powder, can contain sweet whey powder, can contain the lactose whey powder. So all together are in this product. Yra kai kurie produktai, kuriuose yra kažkas iš tų. Tai yra nugriebto pieno, tai yra saldžiųjų išrūgų arba išrūgų be laktozės. Bet šiame produkte yra visi trys. Whereas here in this product, we have only these components, no skim milk powder. Sorry, in which product? So in this whey powder based product, we have only sweet whey powder and the lactose whey powder. Produktuose išrūgų pagrindų daromose yra tik tai saldžiųjų išrūgų milteliai ir išrūgų be laktozės milteliai. Whereas in this product, we have skim milk powder, sweet whey powder, and the lactose whey powder. O šiame produkte yra visi jie ir nugriebto pieno milteliai, ir saldžių išrūgų, ir išrūgų be laktozės milteliai. And then we have this energy milk-based product. Ir turime dar energiją praturtinto pieno produktą. Here we have skim milk powder, we have sweet whey powder, we have the lactose whey powder. Yeah. Čia turime nugriebto pieno miltelius, saldžiųjų išrūgų miltelius ir išrūgų be laktozės miltelius. But why is this very special? Because this is a special product. We have high energy. O kodėlgi šitas produktas ypatingas, nes jame yra daug energijos. So we have high content of palm oil and coconut oil. Taigi yra didelis kiekis palmių ir kokoso aliejų. So the lactose level is limited. O laktozės kiekis yra ribotas. Therefore, the osmolarity is very low. Todėl osmoliškumas yra labai mažas. That's why this is a special type of product. Tai dėl to šitas produktas yra ypatingas. Now, these are the skim milk powder based product. Royal, Excellent, Vitesse and Yellow. Šitie produktai yra gaminami nugriebto pieno pagrindu. Tai yra Royal, Excellent, Vitesse ir Yellow, geltonas. The difference between them is the level of skim milk powder. Skirtumas tarp jų tai yra nugriebto pieno miltelių lygis. The Royal is having 50%, Excellent is having 30%, Vitesse 20% and Yellow 10%. Tai Royal yra 50%, Excellent 30%, Vitesse 20% ir Yellow 10%. Delta is a very special product. It's the same as Royal with 50%
skim milk powder, but the level of the energy is very high. Delta yra panašus produktas į Royal, jame irgi 50% nugriebto pieno miltelių, bet energijos lygis yra labai aukštas. And because we bring a lot of energy from palm oil and coconut oil, we maintain very low level of lactose, below 40%. Ir kadangi mes dadedam riebalų iš kokoso ir palmių aliejų daug, tai mes laktozės lygį laikome mažiau kaip 40%. And because we have low lactose, it means that we have very low osmolarity. O kadangi laktozės lygis žemas, tai ir labai žemas osmoliškumas. Then, so this is skim milk powder based product, and then we have sweet whey powder and the lactose whey powder based product, which is blue, violet, and red. Toliau turime išrūgų pagrindų produktus, tai yra saldžių išrūgų ir išrūgų be laktozės pagrindų, ir pavadinimai yra blue, violet ir red. A special feature here is blue. Ypatingos savybės yra blue būtent. Because even though blue doesn't contain skim milk powder, ir nors blue nėra nugriebto pieno miltelių, it also doesn't contain protein from soya. Šiame produkte taip pat nėra sojos baltymų. Guys, a very important feature of a meal replacer is the content of soya protein. Labai svarbus pieno pakaitalo ingredientas yra sojos baltymai. Soya protein is a cheap source of protein. Sojos baltymai yra pigus baltymų šaltinis būtent pieno pakaitaluose. So therefore, there are some products that in order to obtain cheaper price, they add soya protein. Todėl yra produktų, kuriuose dedami sojos baltymai, kad jie būtų pigesni. But when you add protein from soya into a meal replacer, this comes also with fiber. Bet kai dedi sojos baltymus į pieno pakaitalą, tai taip pat tas duoda ir skaidulas. So all the products that are having more than 0.01% fruit fiber, taigi visi produktai, kuriuose yra daugiau kaip 0,01% žalios ląstelienos, contains protein from soya. Juose yra sojos baltymų. That's why on the label, the European Union says first you should put fruit protein level, then fruit fat level, and then the fiber level. So this is how you should indicate on the label. It's mandatory to do that. Todėl pagal ES reikalavimus etiketėje turi būti nurodoma žaliųjų baltymų, žaliųjų riebalų kiekis ir žalios ląstelienos. Because, for example, crude protein level indicates you how much protein you have in the product. Nes žali baltymai nurodo, kiek turite baltymų produkte. But fiber level indicates how much protein from soya do you have in a product. Bet ląstelienos kiekis nurodo, kiek baltymų yra iš sojos. Yeah, so that's you should have precisely in your mind. The products with no soya protein are considered high quality product. Ta reikia turėti omenyje, bet produktai be sojos baltymų laikomi aukštos kokybės produktais. The products that are having fiber, so therefore soya protein, are considered standard or economical products.
O tie produktai, kuriuose yra ląsteliena, ir tai reiškia, kad yra sojos baltymų, laikomi standartiniais arba ekonominiais produktais. It's very simple because the protein from soya is not as digestible as the protein from the milk. And also the soya is coming with fiber, is coming with anti-nutritional factor and so on and so forth. Ir tai suprantama, kadangi sojos baltymai nėra taip lengvai virškinami kaip pieno baltymai ir yra kitų mitybinių ypatumų. I'm not saying that this type of products are not good at all for the cows, but they are not recommended to be fed in the young calves, less than 3 weeks of life. Tai nesakau, kad šitie produktai yra blogi ir netinkami veršeliams, bet nerekomenduojama jais maitinti veršelių iki 3 savaičių amžiaus. Yeah, so the products with fiber inside should be fed only after 3 weeks of life. Taigi tokių produktų su ląsteliena reikėtų duoti veršeliams ne anksčiau kaip bent po 2 savaičių. Whereas all the product or other products can be fed after 3 weeks of 3 days of life, so right after colostrum. Taigi, o visus kitus produktus galima jau duoti nuo 3 dienos veršelio, tai iš karto po... As I said, Spray for Blue is something special because it has a good price because it doesn't contain skim milk powder, but it's also good quality because it doesn't contain soya from protein. Taigi, Blue yra geras produktas, jame nėra nugrebto pieno miltelių, bet nėra ir sojos baltymų. O tas prieš tai, kur sakė, tai kad pirmas 3 dienas tiesiog priešpienių maitinama. So this is the reason why Spray for Blue is the best selling product worldwide. Ir tai yra priežastis, kodėl Spray for Blue yra geriausiai parduodamas produktas visame pasaulyje. Now, very, very fast on all the products, because of course not all the meal replacer you'll have in your portfolio. Dabar trumpai apie kiekvieną produktą, trumpai, nes ne visi galbūt pas jūs yra. Spray for Delta is the best of the best, is the Maybach of the cars. Spray for Delta yra geriausias iš geriausių, tai kaip Maybachas tarp automobilių. Yeah, so if Royale is the Mercedes, Delta is the Maybach. Why? Because we have high energy from palm and coconut oil, low lactose, and therefore very low osmolarity. Taigi, jeigu Royal yra kaip Mercedesas, tai Delta yra kaip Maybachas, o taip yra dėl to, kad turime riebalus iš kokosų ir palmių aliejų ir labai mažą žemą osmoliškumą. So basically, we can say that we have in Delta, we have more than 10% or 10% more energy than in regular meal replacers. Taigi Delta yra 10% daugiau energijos negu įprastiniuose pieno pakaitaluose. And at the same time, we have 20% less osmolarity. Ir tuo pačiu 20% mažesnis osmoliškumas. Yeah, so just have in mind that osmolarity, low osmolarity around 300 milliosmol per kilogram is good, whereas high osmolarity is bad. Turėkite omenyje, kad mažas osmoliškumas, tai apie 300 miliosmų kilogramų yra gerai, o didelis osmoliškumas yra blogai. Yeah. As an example, as high lactose you have into a product and as high concentration you are creating, as high diarrhea incident you will see.
Kaip pavyzdys, kad kuo didesnis nebus laktozės koncentracija, tuo didesnis, dažnesnis pasitaikys viduriavimas. right? So just having this in mind. Tiesiog turėkite tai omenyje. Yeah. We have this, I created this calming replacer energy calculator. Sukūriau šitą veršelių pieno pakaitalo energijos skaičiuoklę. I can send it over because it's pure an Excel calculator. Galiu jums persiųsti, tai tiesiog yra paprasta skaičiuoklė Excel'yje. Where you just read the label of a meal replacer and you introduce the protein level, fat level, lactose level, and fiber level. Čia tiesiog nuskaitote, kas parašyta pieno pakaitalo etiketėje ir įvedat baltymų, riebalų, laktozės ir ląstelienos lygį. And it calculates directly the energy of that meal replacer. Ir apskaičiuojamas tiesiogiai to pieno pakaitalo energijos kiekis. A decent calf meal replacer should have at least or more than 17 millijoule per kilogram. Padorus veršelių pieno pakaitalas turėtų bent jau ir pageidautina daugiau kaip 17 džiaulių kilogramui. Millijoule, yeah, or this at least 4 megacalorie per kilogram. Arba bent jau 4 megakalorijas kilogramui. Yeah, so just have this in mind. If you want, just let me know and I can share with you this calculator. It's just, as I said, an Excel file, and then I put some formula here. I can share with you. Jeigu jūs domina, jeigu norit, pasakykit, galėsiu pasidalinti šitą skaičiuoklę. Kaip sakiau, tai yra tiesiog Excelis su įvesta formulė. Yeah. So, I emphasize why is very important the level of vegetal protein into a calf meal replacer. Dabar aš akcentuoju, kodėl yra svarbus augaliniai baltymai veršelių pieno pakaitaluose. Whenever you will have some protein from soya, it means that you will have a lot of anti-nutritional factor, especially glycine and conglycine. Jeigu tose pakaitaluose yra sojos baltymų, tai bus tokių faktorių, tokių veiksnių kaip glicininas ir konglicilinas, kurie apsunkina virškinimą. Then also, because of these, let's say, antigens, the body is creating these own antibodies, and this will destroy the rumen villi. Remember what we have said about rumen villi destruction. Ir dėl šitų antigenų bus pažeidžiami gaureliai. And these anti-nutritional factors are also blocking trypsin and chymotrypsin, which decrease the further digestion. Ir šitie veiksniai blokuoja tripsiną ir chimotripsiną, todėl blogiau virškinami baltymai. Therefore, always, please check the crude fiber level into a product. Taigi visada tikrinkite grinosios ląstelienos kiekį veršelių pieno pakaitaluose. More than 0.01 crude fiber into a product, already we can think, oh, this is a standard product. This cannot be a premium product. Taigi, jeigu yra tos ląstelienos daugiau kaip 100%, tai jau turėkite omenyje, kad tai yra standartinis produktas, tai jau nėra aukštos kokybės produktas. Right? As I said, is this type of meal replacer bad? Not necessary. But if you have more than 0.01% crude fiber into a product,
feed the cows only that they are only after 3 weeks of life, not sooner than 3 weeks of life. Ar tas ląstelienos kiekis yra blogai? Ne. Bet jeigu yra daugiau negu 0,01% ląstelienos, tai tokį produktą duokite veršeliams tik tai nuo 3 gyvenimo savaitės, ne anksčiau. Well, how can we find out how much protein into a product comes from soya? Kaip mes galime išsiaiškinti, kiek sojos baltymų yra produkte? So we know, so there is a fact, that's why it's in red. We know that soya has 3.5% fiber, and also soya contains 46% protein. So these are the facts. Taigi jau kaip faktas žinome, kad sojų miltuose yra 3,5% ląstelienos ir 46% grynųjų žaliųjų baltymų. Then we are taking a calf meat replacer that on the label says 22% crude protein and 0.2% fiber. Tada įmame veršelių pieno pakaitalą, kurio etiketėje parašyta, kad yra 22% grynų baltymų ir 0,20% ląstelienos. So we know that this fiber comes from soya, all right? Taigi žinome, kad šita ląsteliena yra iš sojos. We also know that in soya we have 3.5% crude fiber. Taip pat žinome, kad sojoje yra 3,5% ląstelienos. So if we are making this calculation, 0.2%, which is the fiber, and we divide it to 3.5%, which is the fiber in soya, it means that in our product we have 5.71% soya. Taigi atliekam skaičiavimą ir tos 0,2 daliname iš 3,5 ir išsiaiškiname, kad mūsų produkte yra 5,71% sojos miltų. We also know that soya contains 46% protein. Taip pat žinome, kad sojoje yra 46% baltymų. So this content of soya, 5.71%, if you are calculating 46% protein, it means that in my milk here, we have 2.62% protein from soya. Ir tada tos 5,71 dauginam iš 46% ir išsiaiškinam, kad mūsų pieno pakaitale 2,62% baltymų yra iš sojos. So, in conclusion, if we have a product with 22% protein that contains 0.2% fiber, it means that basically 2.62% of protein comes from soya. Taigi, jeigu mes turime produktą, kuriame yra 0,2% ląstelienos, tai reiškia, kad 2,62% baltymų yra iš sojos. So out of this 22% protein, only 19.37 are coming from milk or not from soya. So basically, this is the right level of protein that we can count on. Taigi, jeigu produkte yra iš viso 22% baltymų, tai atimam tą, ką turim iš sojos ir gauname štai šitą apibrauktą skaičių 19,37 neaugaliniai baltymai, tai yra pieno ar panašiai, ir tik tai šitie yra mums svarbus. Yeah. So for example, I also created this calculator from soya, and this can be applied on the product where we have more than 0.01% crude fiber. And maybe you want to find out how much protein comes actually from milk and not from soya.
Taigi ir dėl šitam dalykui sukūriau skaičiuoklę, kur nuo etiketės matom, kad jeigu ląstelienos yra daugiau negu 1/100%, tai galime apskaičiuoti, kiek yra baltymų iš sojos ir ne iš sojos. Yeah. Then that's why we, as a sales team that wants to sell a meal replacer, we need to read exactly the labels or to correctly read the labels. Taigi mes kaip pieno pakaitalų pardavėjai turime labai tiksliai skaityti etiketes. Yeah. So that's why the EU regulations, this number 767 is not very important, but what is very important is the EU regulation said that on the label you need to put all the ingredients in descending order. Taigi yra Europos parlamento reglamentas, kuris sako, kad yra pašarų pakaitaluose turi išvardinti visas žaliavas mažėjančią tvarką. Yeah. So for example, if we are having a meal replacer, the composition here should be from bigger to smaller components. Taigi, jeigu turime pieno pakaitalą, tai sudėtis turi būti nurodoma nuo didžiausio iki mažesnių komponentų. All right. So basically, the biggest component of this meal replacer is skim milk powder. Then it comes sweet whey powder. Then it comes oil. Then it comes dextrose. Then it comes dried yeast. Yeah. Taigi šito pavyzdžiui pieno pakaitalo atveju didžiausią dalį sudaro saldžių išrūgų milteliai, toliau eina kiti ingredientai. Right. Now, guys, having this in mind, let's make an exercise. Based on this composition and based on this composition, can you tell me how much skim milk powder, how much sweet whey powder, and how much oil do we have in this meal replacer? Let's take a few minutes and see if you understand. Taigi the label. Padarom pratimą. Štai geltonai pažymėta sudėtis yra nugriebto pieno milteliai, saldžių išrūgų milteliai ir augaliniai aliejai. Taigi, ar galime apskaičiuoti? What do we need to calculate? Sorry. How much skim milk powder do we have? How much sweet whey powder? And how much oil do we have in this product? Taigi, pagal visus šitos etiketės duomenis, ar galime apskaičiuoti, kiek yra nugriebto pieno miltelių, kiek yra saldžių išrūgų miltelių ir kiek yra augalinių aliejų. I mean, some of the numbers are here, some of the numbers you have to calculate. Kai kurie skaičiai jau yra pateikti, o kai kuriuos reikia apskaičiuoti. Tai gal galim apskaičiuoti, kad įsitikinti, ar jūs supratote. Is someone who take the chance to make this calculation, or I should do it? Ar kas nors nori pabandyti atlikti šitos skaičiavimus, ar man padaryti? Gal kas nori pabandyti kartu su Marium? Does anybody want to try? I will do it if you want, but for the next label, you should do it. Tai aš galiu padaryti, jeigu norit, bet kai paimsim kitą etiketę, tai jau jūs darysite.
I will do it right now because we are running out of time, but for the next label, be my guest. So basically, what we know from the composition that we have 60% skim milk powder, yes? So it means that in this product, we have in 1 kilogram of milk replacer, we have 0.6 kilogram of skim milk powder. Is that correct? Because this means 60%, right? Taigi žinome, kad 60% nugrėbto pieno miltelių yra, reiškia kilograme bus 0,6 kilogramo nugrėbto pieno miltelių. Atsiprašau, o kur čia etiketėje yra šitas dalykas matomas? Where do you see that on the label? Here, skim milk powder 60%. Oh, Apačioj Genadijau. taip, supratau. Is that correct? Correct. Good. Then we know that we have 0.18 kilograms of crude fat. Toliau žinome, kadangi 18%, tai 0,18 kilogramo grynų riebalų. I know this from here. Štai rodiklytė parodyta. Correct? So now we have 0.6 kilograms skim milk powder, 0.18 kilogram of crude fat. Can someone tell me what is the level of sweet whey powder? Taigi turime 0,6 kilogramo nugrėbto pieno miltelių, 0,18 arba 180 gramų riebalo ir kas gali pasakyti, kiek bus saldžių išrūgų miltelių. Or rather say to estimate, because we'll not know exactly how much, but to estimate how much sweet whey powder do we have in this product. Tiksliai nepasakysime, bet maždaug kiek turime saldžių išrūgų miltelių čia. As a tip, just remember this. You need to put everything in descended order. Now let's go here. Tiesiog kaip užuomina, tai grįžtam prie reglamento, kur sakoma, kad viskas turi būti išvardyjama mažėjančia tvarka. What do you say? Anyone? Kas nors gal pasakysit? Just give me a number and we'll discuss about that number. Tiesiog pasakykit skaičių kas nors ir tada aptarsim jį. Guys, it's not an exam. I'm not a professor. Just we discuss now. And there is not such a bad answer, you know? It's just like that. Čia ne egzaminas, aš ne profesorius ir nėra blogo atsakymo, tiesiog, kad užvestume diskusiją. 200 gramų kilograme. 200 grams in the kilogram. Why? Might be. I said it might be, but why? Gali būt, bet kodėl? Čia apytiksliai, bet iki 100% tiek daug maž trūksta. Aišku, ląstelieną reiktų atmesti. It's a rough calculation, but that's what we miss to get 100%. Of course, we have to deduct the fiber. No. Well, 200 grams might be true. As I said, can be true, but how you estimate this? So we know what we know already is that the skim milk powder is 600 grams, yeah, because it says here 60% is skim milk powder, right? So the rest of the components are 40%. Is that correct? So if 60% is skim milk powder, all these other components should be 40%, right?
Taigi, gali būti, kad 200 gramų yra teisingai, bet kaip tą apskaičiuojame? Taigi, 600 gramų yra nugriebto pieno milteliai, tas jau aišku, reiškia visi kiti ingredientai sudarys 400 gramų. We also know that we have 80% crude fat. So if you are extracting 40% from crude fat, it remains 22% available for rest of the component. All right? Taip pat žinome, kad turime 18% žalių riebalų, tai reiškia, mums lieka 22% kitiem ingredientam. But because sweet whey powder is right between skim milk powder, which is 60%, and oil, which is 18%, it means that sweet whey powder should be more than 80% and less than 60%. Because it's in the middle, it's in between these two products, yeah? Dabar šitame sąraše matom, kad saldžių išrūgų milteliai yra, jų turi būti daugiau negu 18%, 18% yra riebalai ir mažiau negu 60%, kas yra nugriebto pieno milteliai. Cannot be more than 22% because otherwise we will have more than 100%. Atsiprašau, išsijunkit mikrofonus, kas klausot. No. I mean, we can discuss, right? Ir negali būti daugiau kaip 22%, nes taip susidarys daugiau negu suma bendra daugiau negu 100%. So basically, we might have like 60% skim milk powder, 18% oil, and maybe 22% sweet whey powder because we have 100, yeah? But of course, cannot be 22% because we also have dextrose, dry yeast, vitamins and minerals and stuff like that. So we might assume that this sweet whey powder, it's around 18.1%. Yeah, I mean, it's just the order of the size. Taigi gali būti tų saldžių išrūgų miltelių 22%, taip susidarytų 100, bet 22 nebus, nes dar yra dekstrozė, džiovintos sausos mielės, vitaminai ir mineralai. Tai galim sakyti, kad tų saldžių išrūgų miltelių yra 18,1%, pavyzdžiui. So let's do it roughly. We can say that we have 60% skim milk powder. Tai galim grubiai taip pasakyti, kad turim 60% nugriebto pieno miltelių, 18.1% sweet whey powder, 18,1% saldžių išrūgų miltelių, 80% fat, 18% riebalų, and the rest is like around 3.9% is dextrose, yeast, breads. ir likę apie 3,9%, tai yra dekstrozė, mielės ir papildai. Now, guys, this is all yours. Yeah, we have here a product that contains 24% protein, 20% fat, and 60% skim milk powder. Just tell me what is wrong, and I already give you a tip here. What is wrong with this label? You have 5 minutes for that. O dabar jum užduotis, štai turime tikrą etiketę ir matom, kad čia parašyta baltymų 24%, riebalų 20% ir žemiau sudėtis, kad nugriebto pieno miltelių yra 60%. Ir pasakykit, kas yra negerai šitoje etiketėje.
Jeigu kartu sudėjus jau gausis virš 100%. If we add it up together, we get more than 100% already. Excellent, guys. Excellent. Okay, let's calculate together. Taigi puikiai, Yeah. skaičiuokim kartu. I'll write here exactly. So who is saying that answer? Kas čia pasakė šitą atsakymą? Genadijus. Okay, Genadius. So say how did you calculate this? Kaip skaičiavote, Genadijau? Easy. 24 plus 20 plus 60. Tai paprastai 24 plus 20 plus 60. No. Why? Where this 24 is coming from? O iš kur tie 24? Hipotetiškai, jeigu mes imam 100%, tai sudedam procentus. So hypothetically, if we added up Well, all this the percent, we should this get is the right- 100%. yeah. Well, this is the right answer, but when you calculate this is not the right one because we might have different examples. Guys, so we know what we know from this label. So first we know that we have 60% skim milk powder. Is that correct? So 60% skim milk powder. Atsakymas teisingas, bet skaičiavimas neteisingas. Taigi pradėkim nuo to, kad mes turim 60% nugriebto pieno miltelių. Then we have 20% crude fat. Tada turime 20% riebalų. Yeah. But here in the composition, it says that the highest component is skim milk powder, 60%, which is correct. Tada Ja. sudėtyje nurodyta, kad nugriebto pieno milteliai, kuris yra pagrindinis ingredientas, jų yra 60%. However, the second component is sweet whey powder. Antras komponentas yra saldžiųjų išrūgų milteliai, And the third one is crude fat. o trečias yra gryni riebalai. So basically, now crude fat, sweet whey powder should be minimum 20%, maximum 60%, because it's in the middle, right? Taigi saldžiųjų išrūgų miltelių turėtų būti ne mažiau kaip 20%, ne daugiau kaip 60%, nes tai yra viduryje. So let's assume that sweet whey powder is 20%, should be 20.1, but whatever, yeah? And we respect the order 1, 2, 3, all right? Tarkim, kad saldžiųjų išrūgų miltelių yra 20%, nors turėtų būti bent jau 20,1, kad išlaikyti tą tvarką mažėjimo. So, yeah, so already we have 100%. Taigi jau susidaro 100%. But we also need to add premixes, we need to add technological stuff like antioxidants and stuff like that. So there is no more space to introduce everything this one. So that's why this is not a correct label. Bet dar turime visokius priedus ir technologinius dalykus, kaip konservantai ir panašiai, todėl nebeturime jau kur jų įgrūsti. Yeah. So this is why it's not a correct label. Ir tai jau rodo, kad šita etiketė nėra teisinga. So it means that based on these components, either skim milk powder is less than 60% or the crude fat is less than 20%. Taigi iš šitos etiketės aišku, kad arba nugriebto pieno miltelių yra mažiau negu 60%, arba riebalų yra mažiau negu 20%. Yeah. So always read the label and have in mind this rule of EU that the composition should be from big to small.
Taigi visada atidžiai skaitykite etiketės ir atsiminkite tą Europos reglamentą, kad žaliavos išvardyjamos mažėjančia tvarka. And always compare these analyzed like crude protein, crude fat, crude fiber with the composition. Ir visada lyginkite tą analizę, tai yra neapdoroti riebalai, baltymai ir ląsteliena su sudėtimi. Because there are a lot of labels, a lot of producers that they are just lying on skim milk powder level. Nes yra daug etikečių, daug gamintojų, kurie tiesiog meluoja, nurodydami nugrėbto pieno kiekį. So they translate product from milk as the original label is with skim milk powder. Taigi jie perverčia tą produktą, kuris yra originaliai pateikiamas kaip nugrėbto pieno miltelius. Because if you said 60% product of milk, this doesn't mean that we are talking about 60% of skim milk powder. Nes jeigu sakai, kad 60% yra iš pieno, tai nereiškia, kad visi 60% yra nugrėbto pieno milteliai. Because in 60% product from milk, you might have skim milk powder, you might have sweet whey powder, you might have the lactose whey powder. It is just a tricky of translation. Nes 60% pieno produktų gali reikšti, kad be nugrėbto pieno miltelių dar yra ir saldžių išrūgų milteliai ir išrūgų be laktozės milteliai. All right. Now, very fast, because I saw during my visits in Baltic states, there are a lot of farmers that they are using dry colostrum. Dar labai trumpai, lankydamasis Baltijos šalyse, mačiau, kad daug ūkininkų naudoja sausas krekenas. Aš atsiprašau, Dariau, gal gali ten įsiterpti mūsų klausytojos klausimą, lygiagrečiai užduoti, matau, rankytę pakelta. Marius, we have a hand risen by Valdas Povilionis. He wants to ask a question, probably. Can we? Yeah, sure. Tai galima užduoti. Hello, Marius. Galbūt lietuviškai etiketėje nėra nurodyta laktozės, ar galima kaip nors paskaičiuoti, ten tik tais nurodomi riebalai? The label doesn't indicate lactose. Is there a way to calculate it? No, unfortunately not. Well, you might extrapolate it, but you cannot calculate it. Because European Union says it's not mandatory to put on the label, but it's mandatory to put on the quality certificate. Yeah. But for example, you can also calculate. Let me see here. Tai dėja negalima apskaičiuoti, galima tik ekstrapoliuoti, kadangi ES nurodė, kad neprivaloma tą nurodyti etiketėje. Bet kokybės sertifikate tas turėtų būti nurodyta. Yeah, so as I said, you might calculate it because you know that, for example, in skim milk powder, you have around 50% lactose, and in sweet whey powder, you have around 70% lactose. Yeah. So, for example, in our case, if we have 60% skim milk powder, it means that we have already 30% lactose, in whole product. 600 grams times 50%, it's 30. So we have 30% coming from sweet whey powder. And then we can calculate if we have sweet whey powder 20%, which means 200 grams, 0.2 times 75%, another 15 grams, so another 15%. Plus 30, it means that our product here contains 45% lactose. Tai vat apskaičiuoti tai galima iš tos lentelės, kad nugrėbto pieno milteliuose būna apie 50% laktozės,
o saldžių išrūgų milteliuose apie 75% laktozės, tai turint tų miltelių kiekius galima ir apskaičiuoti, kiek iš viso yra laktozės. So 600 grams of skim milk powder times 50 means 30% lactose, and this one, if we have 20%, as we calculated here, times 75%, it's another 15. So altogether, we might say, we might assess that this product contains 45% lactose. Taigi, konkrečiai šitame produkte mes, kadangi yra 60% nugrepto pieno miltelių, tai reiškia jau bus laktozės 30% ir saldžių išrūgų miltelių galima apskaičiuoti, kad bendrai gausis apie 45% laktozės. Yeah. So you have this presentation. Please share your presentation with your team, and whenever you have some doubts or you want to calculate, just look on the label and then go back to the table where you have these components, right? And you easily can calculate the level of all raw materials. Taigi žiūrėkite į etiketę ir grįžkite prie tų lentelių, kur nurodytos sudedamosios dalys, ir pagal tai lengvai galite apskaičiuoti įvairias proporcijas. However, because I'm sure that there are a lot of information right now, whenever you step into a farm and you see like labels and you want to fight with that labels or stuff like that, just take a picture of the label and let's hear each other and we can calculate together, you know. Čia aišku, to informacijos dabar labai daug, bet jeigu ūkyje pamatot kažkokią etiketę ir nesusigaudot, galit ją nufotografuoti ir mes ir susisiekti ir mes galbūt kartu paskaičiuosime. Yeah, so don't be afraid for asking questions. Yeah? Taigi nesibaiminkit uždavinėti klausimų. So very fast on the colostrum because we are out of the time. As I said, I saw a lot of farms that are using dry colostrum, either because the cows are not having enough colostrum or the quality of colostrum is not good. Taigi dabar greitai pakalbėkime apie krekenas, kodėlgi naudojamos sausos krekenos, galbūt todėl, kad arba karvės neduoda natūralių krekenų, arba jos yra prastos kokybės. So we have our Farmosan colostrum. Taigi turime mūsų Farmosan krekenas. Yes. And in our Farmosan we have 50% protein. Mūsų Farmosan yra 50% baltymų. And we have more than 20% antibodies. Ir turime daugiau kaip 20% antikūnių. Please be very careful that there are a lot of producers that they are saying we have 20-30% protein and they assimilate this protein as antibodies, which is not true. Atkreipkite dėmesį, kad yra daug gamintojų, kurie sako, kad yra 20-30% baltymų ir jie sujungia juos su antikūniais, bet tai nėra teisinga. Protein is protein, antibodies is antibodies. Nes baltymai yra baltymai, o antikūniai yra antikūniai. So in order to have around 20-25% antibodies, you need to have at least 50% protein in your product. Nes kad turėt bent jau 20-25% antikūnių, reikia turėti ne mažiau kaip 50% baltymų produkte. No? So if a product says, hey, I have 30% protein and is very, very cheap, yeah, this is protein, it's not IgG. Tai jeigu produkte sakoma, kad yra 30% baltymų ir jis yra labai labai pigus, tai
tai yra tik baltymai, o ne IgG antikūnis. Yeah, because there are very few companies that are saying the level of IgG. 90% are saying only the level of protein, which is quite low. Labai mažai įmonių nurodo IgG antikūnių kiekį, 90% nenurodo, paprastai nurodo tik baltymus ir jų yra mažas lygis. So you can use colostrum as such, or you can use colostrum to improve a bad quality colostrum from the cow. Taigi galima naudoti tiesiog krekenas šiaip, arba jas galima naudoti papildomai, kad pagerinti prastas karvės krekenas. So a good colostrum from the cow, when you analyze with the refractometer, should be minimum 20 bricks. Geros karvės krekenos, jeigu jas analizuoji refraktoriumi, turi turėti bent jau 20% bricks vertės. However, the level is lower than 22%, then we need to add dry colostrum, like 25 grams on this one, like 50 grams, like 70 grams CR per kilogram of colostrum in order to improve the IgG level. Atsiprašau, minimum 22% turi būti bricks vertė, kad laikyt krekenas geromis, o jeigu tiek nėra, tai reikia dadėti sausų krekenų 25 ar 50 ar 75 gramus, kad pasiekti naują gerą bricks vertę. However, if the raw colostrum is below 80%, please don't use it. I mean, whenever you are adding here, you'll not improve on the volume. So from here, use only dry colostrum, like Pharmosan colostrum. Jeigu natūralios krekenos yra mažiau kaip 20%, tai tokių nenaudokite, jų jau nepagerinsite, naudokite jau sausas krekenas. So here we don't need Pharmosan colostrum because we have enough IgG on the raw colostrum. Šitame intervale nereikia Pharmosan krekenų, nes turite tinkamą IgG kiekį natūraliuose krekenuose. From 19 to 20 on the refractometer, we put colostrum plus Pharmosan colostrum. Taigi nuo 19 iki 22 imam natūralias krekenas ir pridedam dar tų sausų krekenų. And below 90 bricks, we use only Pharmosan colostrum. O jeigu mažiau 19 bricks vertė, tada jau naudojame tik tai šitas Pharmosan krekenas. Yeah, so we are not using natural colostrum. Okay, guys. Well, natūralių krekenų tokiu atveju nenaudojam. Yeah. This was quite a long discussion. Well, hopefully you managed to get as much information as possible. But nevertheless, we have to refresh all this, and we will do during my visits in Lithuania, or we will do some refresh seminars. Taigi tai buvo gan ilgas aptarimas, tikiuosi, kad kažkokias informacijos gavote. Ja reikės, aišku, atšviežinti per mano apsilankimus Lietuvoje, arba galbūt reikės surengti dar kažkokį tai seminarą. And nevertheless, whatever question you will have, no matter which kind of question, please ask Gennadius or send me directly, because, well, there are not wrong questions. Yeah, all the questions should be answered at. Taigi, bet kuriuo atveju, jeigu jums kils kažkokių klausimų, užklauskite per Gennadijų arba tiesiogiai manęs.
nėra negerų klausimų ir visi klausimai turi būti atsakyti. Right? Taip, prašau, gal dabar turime kokių klausimų, dar turime šiek tiek dar laiko. Tai, mėly kolegos, užduokite, kol turim progą tiesiogiai paklausti Marių. So are there any questions directly? So, dear colleagues, while Marius is here, can we ask? Aš turiu vieną klausimą. Kažkaip tai Marius rodė etiketės, bet daugelis dabar kažkaip tai etikečių nenurodo, kiek yra S&P. Tai kaip galima sužinoti? Atsiprašau, S&P? S&P nugriebto pieno miltelio. So, Marius, you showed some labels, but many labels, they don't indicate the level of S&Ps. Yeah, it's correct. Yeah. So, but usually when the farmer is asking the level of skim milk powder, you should provide this number. I mean, for our products, yeah, we know that Royal is 50, Excellent is 30, Vitesse is 20, Yellow is 10. But for the competition, the farmer should ask the provider what is the skim milk powder level. Tai ūkininkam reikia žinoti nugriebto pieno miltelių kiekį ir ant mūsų produktų yra parašyta, mes žinom, kiek yra visose, bet dėl konkurentų produktų, tai jūs turėtumėt pateikti tos skaičius. Ir dar dažnai pavadinime yra minimas skaičius 40, 50 ir tai klaidina turbūt pirkėjus, jie iš karto galvoja, kad tame skaičiuje slypi būtent nugriebto pieno milteliai. Often the names of the products, they indicate numbers like 40, 50, and that misleads the consumers because they assume that this is the number showing the level of S&P. Yeah, you're perfectly right. Yeah, there are some misleadings. Well, I have encountered a lot of this in Greece, because in Greece, 99% of the meal replacer are like, okay, meal replacer 50, meal replacer 60, but these are not reflecting every time the level of skim milk powder is just a number. Maybe that number represent how much protein from milk you have, how much component from milk you have, or whatever. So therefore, when you read the label, you have to get deep into that label and figure out, yeah? Tai taip, tokių klaidinančių etikečių būna daug, aš ypač susidūriau Graikijoje su tuo, ten 99% pieno pakaitalų, pavadinimai yra 50, 60 kažko, bet tai nėra nugriebto pieno miltelių skaičius, tai yra galbūt pieno baltymų skaičius, gal kažkas. Ir, žodžiu, jums reikia patiems gilintis į etiketę ir tą pasižiūrėti. Ir dar vieną paskutinį klausimą turiu, dabar mes artėjame prie šaltojo sezono ir labai svarbu, kokios rekomendacijos būtų dėl temperatūrų paruošimo pieno miltelių. Now the last question, as we are approaching the cold season, what would be your recommendations as to the temperature of solutions of preparing the milk replacement products? Anywhere between 39 and 40 degrees Celsius plus minus 1 degree. Don't go more than 41 and less than 39. Tai 39–40% Celsijaus plus minus 1 laipsnis, bet kad nebūtų daugiau kaip 41 ir nebūtų mažiau kaip 39 Celsijaus. Because if you are feeding the cows with milk replacer at 50 degrees Celsius, thinking that maybe during drinking the temperature will go down, well, this temperature will affect the closing of esophageal groove, and therefore part of the milk, instead going into the abomasum, going to the rumen. Tai kodėl tokia temperatūra, nes jeigu girdisit veršelius 50 laipsnių mišinių, galvodami, kad begeriant jiems atvės, tai iš tikrųjų įvairūs
ryjimo sistemos vožtuvai užsidarinės ir nueis tas mišinys ne ten, nueis ne į šliužą, o kitur. And also, if the milk is too cold, is the same. Tas pats ir jeigu tas pieno produktas yra per šaltas. Taip, ačiū, gal dar kolegos turit kokių klausimų? And colleagues, do you have any questions? Gerai, klausimų neturim, matau, šiai dienai. Tai noriu labai padėkoti visiems dalyviams, kurie prisijungia. Didelis dėkui Dariui už puikų vertimą ir labai didelis ačiū Mariui. Thank you, Marius, for your very good presentation. Ir manau, kada bus Marius Lietuvoje gyvai, mes būtinai padarysime gyvą seminarą ir susitiksime gyvai. So thank you, Marius, for your wonderful presentation. And when you come to Lithuania, we will definitely meet face to face. Yeah, looking forward to that. And I always, it's my pleasure to travel in Lithuania. And now because I took over, your country will be, have more often meetings, live meetings. Taigi, man labai patinka atvažiuoti į Lietuvą ir kadangi aš dabar perėmiau jūsų šalį, tai dažniau atvyksiu ir dažniau gyvai susitiksime. Okay, thank you very much. Wish you a wonderful day and all the best. Taigi, ačiū labai, geros jums dienos ir viso ko geriausio. Bye. Viso gero. Viso gero visiems.